Labas vakaras, Audriu. Labą dieną, Lietuvos triatlono bendruomenė. Tai sveikinamės čia su tais, kas vakare žiūri. Sveikinam akvatlono nugalėtojus, triatlono Kupiškio. Jo, Lietuvos čempionato nugalėtojus sveikinam visus ir kviečiam dar nevėlu atvažiuoti į Skaudvylę. Visai netoli čia šiandien išbandžiau, va neseniai atvažiavau. Tai gerai, pradedam gal įrašinėti tada. Pradedam nuo parkavimo vietų. Tai Turgaus aikštė ir Upyno skersgatvis. Turgaus aikštė yra Maxima parduotuvė ir ten siūlymas yra toks, kad sustatome mašinas taip, kad nepristatytų vietiniai gyventojai. Tai mes patys kaip susistatysime ir kad nebūtų galimybės įvažiuoti kitiems gyventojams. Tai žodžiu, mes turėsime gerą kelią prasibėgti. Maximos kieme bus praėjimas, prabėgimas, bėgimo trasos, tai sustatykime taip, kad tvorelės neįvažiuokime, neieškokime kažkokių tai stebuklingų dalykų. Geriau pasistatykime taip mašiną, kad bėgimai nemaišytų ir taip bus labai gerai. Tai gerai, parkavimas. Nevažiuokit iki varžybų centro. Esminis akcentas čia. Kur užtverta, nevažiuokit. Jeigu jau tai pavyks, kad įvažiuosit kažkas vis tiek ir nebūsit išvaryti, tai žinokit, tikrai neišleisim išvažiuoti iki dienos pabaigos jau. Kita parkavimo vieta yra prie Upynos skersgatvėje. Šiek tiek toliau reikia pavažiuoti, negu kad važiuoti į varžybų centrą. Reikėtų pavažiuoti šiek tiek toliau aukščiau. Ir tada bus, kaip ir aišku, ten yra kapinės ir ten yra aikštelė ir ten galima mėliau susistatyti automobilius, ten mūsų varžybom tai netrukdys. Ir ateit labai netoli, čia kokie 200 metrų, 250. Nuo Upynos skersgatvė 200 metrų, nuo Maximos 500. Ok, tai baigiam su parkavimu. Plaukimo rungtis, tai dar Audrius tuoj eis paplauks, patikrins ar išmatuota gerai. Vandens temperatūra 19,5 laipsnių šiuo metu, tai hidrokostiumai yra leidžiami ir žinoma nėra draudžiami. Rytoj ryte dar kartą matuosim, tikėtina plius minus tą patį temperatūrą, apie 19 laipsnių bus likusi. Du ratai, naujovė jau tą komunikavom, bet galiu pakartoti, kad rytoj tie, kas esat reitingę top 5 šiuo metu, jau nusiteikit, kad startuosit bendrų startų iš priekio. Dar kitus papildysim pavardės, kitas kelias maždaug iki 10 žmonių gausis iš viso. Tai vyrai 9.00 olimpinės distancijos startuoja, taip pat visi estafetininkai 9.00. Po pusės minutės startuoja moteris tos pačios irgi. Pro vadinkim, kurias išvardinsim. Ir 9.01 pradeda visi kiti įprastų rolling startų, kaip ankstesniuose etapuose, tiesiog pagal plaukimo laiką greitį. O prieš tai, kaip minėjau, pagal triatlono rezultatų gerumą patys skaičiausiai jau startuojat priekį, kad reali kova vyktų ir po to nebūtų jokių perskaičiavimų po finišo. Tai va, Audrius dar šiandien paplauks, patikrins atstumą, rytoj aš ryte paplauksiu, patikrinsiu atstumą. Ar per naktį neišnešioja plūdurų, ar ne kažkokių papildomų žolių, ar kažko nėra. Du ratai su vienu išlipimu. Trumpas apibėg kugelį turbūt tik tai bus. Laiką nufiksuosim ir vieno rato įveikimo. Ir antrą ratą įveikus. Gan nemažas prabėgimas iki tranzito zonos laukia jūsų. Nemažas, tai čia kokie 150 metrų priklausomai, kurioje vietoje tranzito zonoje pasistatė dviratį. Ir tranzito zona šį kartą fancy su minkšta danga tokia, futbolo aikštelė yra dirbtinės dangos, taigi dviračius išsivarysi, taip pat nemažas atstumas išsivaryti dviratį, ne tik, kad išlipsit per vartus su dviračiu ir iš karto lipa termina, to turėsit dasistumti iki gatvės. Aukštesniem tai dalyviams labai svarbu yra pasižiūrėti ir įvertinti įėjimą į tranzitą ir išėjimą iš tranzito, tai yra vartai. Aukštesniem žmonėm tai yra gali būti problema su galva, tai žodžiu, reikia pasitikrinti, saugoti ir kad nebūtų dar didesnių problemų su galva. Aukštesniem žmonėm su galva gerai viskas būna. Visi prezidentai arba panašiai. Tai jo, iš tikrųjų, kas metro 93 ir aukštesni, tai tikrai ypač tie, kas spirokliuodami į viršų bėga, tai pasisaugokit, palenkit galvą tiek įbėgdami į tranzito zoną, tiek iš jos išbėgdami. Dviratė laukia jūsų olimpiniai distancijoje, Audriukas.
40 km bus vienas toks įdomus ratas, paskui reikės dar pavažiuoti tuo pačiu keliu 7 km ir apsisukti. Tai bus didelis ratas 33 km ir dar 7 km reikės pavažiuoti. 3,5 pirmin, 3,5 atgal. Dar rink tokį dar apendiksą reikės. Ne, 3,5, bus tenai taip, kad reikės tikrai rimtai gerai pavažiuoti. Nu, iš esmės, viena didelė ratas didelis yra apie 30 km, kur tiesiog važiuojat viena kryptim. Tai va, visi šansai nedraftinti. Ir tada jau bus šiek tiek intensyviau, nes jūs patys judėsit pirmin atgal ir automobilių eismas taip pat yra įmanomas, kad ten bus tuo metu, taip pat abiem kryptim, bet bus mūsų žmonės, greitis ribojamas visoje trasoje ir visur numatyti žmonės prie šalutinių kelių, tai bet vis tiek, tai visada prašom, kad patys saugotumėt save kiek įmanoma, aišku, Jonavoj turėjom incidentą, žmogus kaip ir darė iš savo pusės viską, ką galėjo, iš galo jį užkabino, bet ten jau vairuotojo kaltė, nesustojo prie stop ženklo, ignoravo greičio ribojimo ženklus ir visa kita, tai, na, iš tikrųjų, čia jau ir paprasta diena, net ne varžybose, toks taip gali nutikti bet kam. Dėl jūsų saugumo stengiamės padaryti viską, iš tikrųjų dar pastipriname šitą poziciją, tai kaip sakant, tikrai bus labai aiškiai nurodyti apsisukimai, bus labai aiškiai nurodyti posūkiai, bus žmonės prie kiekvieno ir sakykime, policijos pareigūnai arba apsaugos darbuotojai. Irgi bus, tai sakykime, pakankamai saugiai jausitės trasoje, bet žiūrėti tikrai reikia. Ten ir viena mašina, ir kita mašina išvažiuoja. Tai okay, varom, jau baigėsi atmintis. Sprinto distancija bus, reikės nuvažiuoti pirmin vienu keliu ir sugrįžti atgal to pačiu keliu. Tai bus 10 km į priekį ir 10 km atgal. Tai bus taip. O trifono distancija bus 5 km į priekį, 5 km atgal irgi to pačiu keliu. Tai kaip ir nebus ten to. Sukelimo bus daug, iš tikrųjų visiems įdomi trasa, tai žodžiu stengiamės ir tikrai bus ką veikti šitam dviračio ruožė. Jo, kas sakėt, kad Jonavoj sunki trasa, tai galėsit dar kartą pasakyti po Skaudvilės, kaip ten, kuri sunkesnė. Taigi sugrįžtam į tranzito zoną, parsivežam dviratį, olimpinė distancija bėgs 5 ratukus, po šiandienos dar sykį techninio briefo, mes pamatėme taip, kad bus ne 4, o 5 ratai. Mato dabar prie save schemą, tai jūs startuojat nuo ten, kur va, startas ir pabėgę 50 metrų, sukatės į dešinę ir tokius 5 ratukus mėlyną liniją pažymėtus matote įveiksite, o sprintui ir trifanui dar teks padaryti tokį trail run prabėgimuką 250 metrų į priekį, 250 metrų atgal ir tada tęsia tuo pačiu ratu kaip ir olimpinė distancija. Tai viską paaiškinsim, stovės žmonės, papildomas ženklinimas yra padarytas ant asfalto rodiklės, kurių pasigėdo gal kai kurie žmonės Jonavoj, tai tiesiog, jeigu jau kas nutiktų ir sunegalavo savanoris ir į krūmus pabėgo 2 minutėm, tai neaišku, kur bėgt, pažiūrėkit į žemę. Turėtų būti rodiklė. Ir turėtų būti daug žmonių irgi saugančių jūs, tai sakykime, stengsimės, kad būtumėt saugus ir kad žinotumėt, kur bėgt. Tai dar vienas dalykas, čia jau gavom neseniai tokių žinių, tai kai kuriems žmonėm labai tai yra svarbu, tai iš kart turim įspėti, kad rytoj medaliai vėluos, apie 12 valandą turėtume gauti, tai visi, kas po olimpinės distancijos super greiti esat, nesusiparinkim, medaliai atkeliauja ir tikrai trifano sprinto turėtų gauti iš karto finišavę ant kaklo, o olimpinės distancijos dalyvius per apdovanojimų metu tikimės visiems išdalinti, kam priklauso. Taip, šitą įvyko, kad Muitinės problemos ir kadangi yra ta mūsų situacija, kuri yra šiuo metu, tai ten šiek tiek ir užtrunka tas visas išmuitinimo procesas. Koronos situacija iš tikrųjų labiau čia veikia, bet taip, dėl muitinių ir muitinės darbuotojai turi vadovautis protokolu, išaiškinti, sutikrinti ir dėl to čia gerai, taip yra. Tai medaliai bus, tik tai nebijokit, kad jų nėra, jie yra. Toliau, viskas? Viskas. Tai rytoj briefingas dar aktualiausias pas paskutinis, kaip visada, 15 minučių prieš jūsų startą.
išsimiegokit, pailsėkit, gero kelio, kas važiuojat. Iki.